Labas vakaras visiems krepšinio sirgaliams, su jumis sveikinasi Betsafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir jau antroji Lietuvos krepšinio lygos atkrintamųjų varžybų diena. Nesenai turėjo nedidelę čiurnos operaciją, o čia pirmoji. 8-4, jam kūnas taip pat pasižymėjo taškais, Kevinas Pangosas kaip lengvai perima kamuolį iš savo oponento, Brendonas Deivisas galingu, lyg plaktukas dėjimu. Lėtesnis oponentas ir bando tuo pasinaudoti. Nevėžio komandos mažiukas įžaidėjas. Tas įprisiūrė Kevinas Pankosas. Ir toliai atakuoja ir pataiko. Dar vienas tolimas Nevėžio komandos metimas. Pano pakeitė Vasilyje Mitsitis. Čia dar vienas metimas iš to. Ir Džeimsas Vundardas. Banguotas ir Margirio Normanto pasirodymas bei sezonas Nevėžyje. Renka po 6 taškus. Čia Džeimsas Vundardas. Visiškai ištampyta Kėdainių Nevėžio komandos gynyba. Sugrįžti prie savojo krepšio ir neleisti Nevėžiui pasilinksminti. Mitsičius kaip ištraukė kamuolį ir čia įspūdinga serbo ir amerikiečio kombinacija. Matulis kamuolys sparčiai juda Nevėžio komandos atakos metu, o surinko 38 laimėjimo balus. Turi tikrai puikų metimą iš distancijos ir dabar tau mums parodo atakas. Žalgiriečiai greitai gesina, lieka individualūs žaidėjai. Čia gražiai juda kamuolys. 2.49.39. Atlenkė Nevėžį reguliariojo sezono pabaigoje ir užėmė patį septintąją vietą. Čia Vudardas iš toli. Aišku, kad jau neblogą pasirodymą. Deivisas. Jo metimas ir Edgaras Ulanovas sutvarko visus reikalus. 53-44 priekyje devyniais taškais Kauno Žalgirio krepšininkas siautėjęs pirmajame rungtynių kėlinyje. Jau per jį sugebėjo surinkti 20 taškų skaičių. Čia Lesteris Medfordas atės jau 24 dieną arba po 12 dienų sužaidžiamos antrosios rungtynės. Geras Medfordo kamuolio driblingas, koks jo perdavimas. Visiška fantastika. Pankosas neužtikrintas perdavimas, tai ir koncentracijos stoka ir nesusikaupimas. O Lesteris Medfordas dar ir pabandė krauti kamuolį iš viršaus. Na, puolime Žalgirio komanda turi labai nedaug problemų. Gynyboje reikalų yra daugiau. Milaknio dėjimas iš viršaus. Puolime. Visus. Ir čia du taškai apeliuoja į rungtynių arbitrus. Gabrielius Maldūnas, sustabdytas, įkalintas kitoje gynyboje, yra Nevėžio puolimas. Deivisas, arčiau grepšio, dėjimas viena ranka. Lesteris Medfordas, Kavaliauskas stengiasi dirbti kojomis, čia perimtas kamuolys, Akselis Tupanas. Jam sutrukdo Lesteris Medfordas. Dar viena klaidelė, kuri labai nepatiko Šarūnui Jasikevičiui. Čia metimas iš toli 12. Kabelis ir toliau kontroliuoja situaciją, bei turi jau labai atitriuškinamą pranašumą. 55-70. Šarūno Jasikevičiaus auklėtiniai kitas rungtynės Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosios. Jau gegužės 24 dieną.